Tuo, prisirakinau dviratį. Šiandien tiesą sakant, važiuosim į tokią Kauno vietą, kur aš niekad nesu gyvenime buvęs, bet per Lavos Instagram žmonės nubalsavo būtent ten, kad norėtų aš ten, kad nuvažiuočiau. Tai yra Marvelės upės slėnis. Opa. Jo, bet šiaip pirma, tai visus noriu pasveikinti su pirmąja žiemos diena, gruodžio pirmoji. Nu ir kaip patys matot, oras neblogas. 2 laipsniai, lengva saulutė, 2 valandos pats tas aplankyti naują objektą, nes žmonės kažkaip nusprendė rinktis ar šitą slėnį, kurio aš niekad nesu matęs, ar rinktis ją klubą. Bet matomai labai daug žmonių norėjo pamatyti šitą vietovę. Jo, aš manau, daug kauniečių tai iš manęs tyčiojasi, sako, jaučiu dabar jau, galvoju, kaip tai čia manęs nebuvęs. Šiaip čia žmonių nėra, gamta, galima ir nusimt kaukę. Tai jo, žinokit, nu, tiesiog, gal ir esu girdėjęs, bet niekad nebuvau užsukęs. Aš pasirodo, eina visai toksai takelis, bet ten turbūt kažkur linkilumos nuveda arba visiškai užsibaigė, palei šitą upelį. Bet fainai, nedidelė aplinka, ta prasme, erdvė tai tikrai nedidelė sąlyginai, va yra tas amfiteatras vienas, kas suteikia tokį jaukumą ir uždarumą, viskas dauboj. Upeliukštis va čia nuo teka, vandens yra, kas irgi gerai. Čia va pamačiau tokį fainą atrakciją, bet čia aišku reikia jau kai šiltesni orai. Tipo, pėdų masažas, galima ir taip pasakyti. Akmenis, kankorėžiai, kitokie akmenis, vėl kankorėžiai, dar kitokie akmenis, pagaliukai, smėlis. Tai visai fainai, viską prasieini. Tai paskui bendri į upelį nusiplaut kojas. Vienas litelis. Klausiau bratkio, nes jisai šiandien buvęs nekartą, sakau, kaip čionais yra tų žmonių atvyksta. Sakau, čia kaip man su tuo filmavimu. Ne, sako, net ir gerų orų nelabai čia būna tų žmonių. Gerai, sakau. Nu va, iš dalies tai ir aš turėjau tokių lėktuvėlių skristi praeitą savaitę. Šiaip pagalvojau ir šiandien galėjau skristi, bet jie sako, geriau nukeliam tą visą skrydį į pavasarį arba vasarą. Nu gerai, sakau. Tikiuosi būsiu Lietuvoje. Arba užtaikysiu geresnį orą, kad va taip praskristi virš Kauno, nes aš tą skrydį dabar kaip ir turiu. Šiaip šitas kriokliukas tai spūdingai atrodo žiemą. Aišku, jeigu būna normali žiema, tai viskas sustingsta, užšalą. Yra Google fotkyčių gerų padaryta. Tokie varvekliai. Nu, bet kvapelis vis tiek yra toksai, jaučiasi kanalizacija truputį, ne per daug, bet iš kitos pusės dabar tik tais 2 laipsniai, tai jeigu būtų 32, nežinau kaip čia su kvapu, na, Marvelė niekad nestebino savo kvapu, nes tenais yra ir žodžiu, vandens valymo ten cechai ir panašiai filtrai, tai ten subėga daug vandens iš
iš miesto, tai vieno tenais kvapas. Na, ir kadangi tenais yra aerodromas, tai žinoma, drono negaliu pakelti. Nes turbūt net pats apsas neleistų, nes pačio apsu yra sužymėti iš dalies beveik visi pasaulio aerodromai, oro uostai. Ir jisai, tu jeigu patenki į tą zoną, viskas, tau net apsas neleidžia drono pakelti ir viskas. Daryk, ką nori. Tai čia iš viso be šansų, nes ant šito tako jau tiesiasi visas takas, ten kilometrą, poros kilometrų, nežinau, ilgi net. Tik reikia ant kalvelės užlipti, bet dabar, kai daug žmonių stebi mane, tai pagalvojau, nu rizikinga, norėtųsi užlipti, bet paskui pamatys, gausi baudą. Jeigu nepamatys, tai kažkas įskus, tai tiek to nelipsiu. Va taip, pasimėgausi žiūrėjimu, kai nusileidžia. Citybekas buvo tolokai nuo namų, tai va, reikėjo Mustangą įkinkyti, kad atvažiuoti iki vietos. Laiku spėjau, viskas. Temsta. Nors Deivis sakė, tenais tas lėnis naktį apšviestas būna gražiai. Tai sufilmuoti irgi nebėda. Dabar, kai neturi priekinės tašiukės ant dviračio, tai labai, nu, iš dalies sudėtingas fotikų, nes fotiką turiu dėti į kuprinę, jeigu aš jau noriu ją kažkur pasidėti, o tašiuko ant priekio vairo kol kas neturiu. Kažkaip ir planuoju daryti, dėti tašiuką ir į tašiuką panaudojęs kamerą įstatau. Aišku, čia bus tikrai didesnis vargas negu su muilinė, visą kame sudėtingiau, nu, bet kol kas tik tokia yra vienintelė opcija. O, policija dirba. Šiaip kas liečia va kelionės, pavyzdžiui, baidarį arba šiaip koksai kopimas į kalnus, tai man nėra didelė problema va šita kamera. Bet kas liečia dviračius, tai nežinau kaip bus su šitu fotiku. Šiaip iš dalies tai reikėtų pasidaryti tokį mini tripą. Va, pavyzdžiui, aplink Lietuvą. Taip susidėlioti visą bagažą, va, kamerą šitą pasimti. Susidėlioti taip, kaip aš įsivaizduoju, tas tašiukas, viską. Laikikliai ir žiūrėt, kaip sekti su tą 1300 km praminti va, su šita kamera. Toksai būtų testas prieš ilgas kelionės. Aišku, nebūtų didelė tragedija į kelionę pasimti kokį Sony RX107 arba ZV1, bet padarius testą būtų aišku, gal ir su šita va normaliai sukčiausi, o kokybė vis tiek skiriasi. Dabar kol kas dar, nu, artimiausiu metu dar kol kas nenusimatęs dviračių kelionių, bus, bet dar ne artimiausiu metu. Tai va, iki to laiko gal su šita įprasiu. Nu, reik pasidžiaugti. Pirmos žiemos diena. Jau 11 vakaro ir minus 3 laipsniai. Tai šaltukas spaudžia. Tai
gal kažkas bus. O šiaip tai dabar išlindau kiemo, nes atėjo man paštukas. Šiaip užsisakiau dabar keletų knygų iš Amazono, kur tikiuosi man jos pagelbės ateities kelionėm. Ten specifinės knygos, nes ne visą laiką būna interneto tai, ko reikia, arba būna per mažai internete. Tai galvoju, reikia pirkti knygas. Ten turėtų būti gan vertingos informacijos. Ir šiaip turėsiu veiklos, nes dabar už 2 dienų po ryt išvažiuoju į Druskininkus, į Eglės sanatoriją, tai apžiūrės ten mane, mano kelius, mano pečius, bus procedūrų. Tai 5 dienas ten gyvensiu, nuo ketvirtadienio iki pirmadienio. Tai va, knygutės man tikrai pravers. Na ir šiaip man knyga toksai gan rimtas dalykas. Tai kuo daugiau jų perskaitau, tuo taip, nežinau, atrodo, kažko daugiau išmoksti, kažkoks vertingesnis dalykas. Gal todėl ir turiu įpratį knygas pirkti, o ne imti iš bibliotekų. Kad paskui jau ką perskaitai, tą pasai lentyną pasidedi ir paskui bet kada gali atsiversti. Norėčiau labai išduoti čianais, kokios yra knygos, bet, nu, paskui bus labai akivaizdu, ką aš noriu ateityje nugyvendinti, ką išgyvendinti, išgimdyti. Bet jeigu čia taip grubiai išnekant, čia maždaug 2-3 metų laikotarpį į priekį šitos kelionės, aš tikiuosi, įvyks. Jo, ir turėtų būt epic. Tai šiandien tiek iš karantino maršrutų. Mano viešnagė labas paskyroje pasibaigė ir dabar reikės pasiruošti Birštonui. Šiaip laukiu, bus tokia truputį ramybė, susifokusavimas į savo organizmą. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Su Samoška taip, manau, kad pavyks pagimdyti irgi projektų. Tai viskas netolimoj ateityje. Čiau, šaika.